Šeštadienio vakarą visiems krepšinio istorijams Lietuvos krepšinio lyga kviečia jūs į žūtbūtinį mūšį Prienuose, kur Klaipėdos Neptūnas svečiuose, Prienų Birštono Vytautas namuose. Edgaras Žilionis, Simas Galdikas ir Vytautas Šulskis. Ir pirmoji ataka. Nepastatė normalios užtvaros ir dabar jau reikia improvizuoti. Dabar pick and rollas ir visai gražus. Lukašovas Bristoliui labai tiksliai užmetė kamuolį ir nespėjo prie savo tiesioginio oponento grįžti Simas Galdikas. Puikus iš tikrųjų derinys ir efektas erdvės ant uselio. Teko grąžinti kamuolį prie tritaškio linijos ir čia taiklus. Ir viskas prasidėjo nuo to, jog Šiauliai tikriausiai užims ir penktąją vietą reguliariame sezone. Tai, manau, didžiausia čempionato staigmena Sinicos tritaškis su pražanga. Ką nors sugalvoti? Mikolauskas įveikė Žikevičius. Ir Jerry Johnsono tritaškis, šiaip ne taip, atkovotas kamuolys. Ir čia Neptūno žaidėjai. Neptūnas gana taikliai meta dvitaškius, taigi tų šansų greitoms kontratakoms ir nėra labai daug. Bus labai dideli, kadangi Dzūkija čia Žilionio tritaškis, nors šiaip vidutiniškai daug mažiau tritaškių meta klaipėdiečiai šį sezoną. Sinica, du taškai. Stovau irgi. Klaipėdos Neptūnui. O, koks puikus perdavimas Šulskiui. Niekas kol kas po pirmųjų dvikirinių šitose rungtynėse nenuspręsta. Rado ir dabar Klaipėdos Neptūno komandos greita ataka, graži, išėjo jinai. Anto Aleksandravičiaus ir Džiugas Slavinskas tikrai kol kas nežaidė Neptūno gretose. Šulskis šiandien koncertuoja jo. Neleidžia jam mesti Kačinas. Ir vis tiek kritiškai pataiko Žukauskas. Kaitis. Klaidina Minetą ir... Gera proga dabar čia ir labai reikalingas Vytauto. Vinkevičios! Tai yra, taiklos metimas su sirena ir pats svarbiausias dalykas yra emocija. O čia praėjusio kėlinuko didvyris, kuris tęsia pasirodymą. Metas liko su Delininkaičiu. Ir vėl kamuolys pasiekė Galdiką ir Galdiko du taškai. Derlinkaitis iš trijų taškų zonos taiklus metimas. Tomas Derlinkaitis. Žukauskas vidurio polėjo pozicijoje. Taip, ir prašo kamuolio Simas Galdikas. Justas Sinicas spėjo prišokti prie jo. Tomo Derlinkaičiu niekas netrukdo. Visai subirėjusi. Šeškus! O, gražus reidas. Nuo kranto iki kranto. O čia atsakymas atgal. Nuo kranto iki kranto. Veikia kas ne. Klaipėdos Neptūno komanda. Oho, kokia ataka. Galutinis rungtynių rezultatas. 89-76 Klaipėdos Neptūno komandos naudais.